Gerai. Šiandien jau pradedam rimtą mokslą ir vyks jau rimta paskaita. Bet leiskit prieš tai šiek tiek informacijos. Pirmiausia, aš norėčiau pristatyti jums dar kartą priminti tvarkaraštį mūsų šio semestro metu. Ir šiandien mes turim vieną iš žymiausių specialistų. Tai tikrai yra žmogus, kuris žino viską apie senėjimo procesus, apie senatvę. Ir aš manau, kad jūs tikrai išeisit šiandien iš šios paskaitos, pasisemę naujausių žinių ir drįstu pasakyti, kad laimingi. Mes jau taip, žinokit, žiūrime veidus ir kai kurių iš jūsų neatpažįstam. Sakom, negi mūsų paskaitos taip veikia, kad žmonės pasidarė tokie jauni. Buvo jauni, dabar dar jaunesni. Jūs žinosit visus mitus apie senatvę ir realybę. Nenoriu per daug pradėti pasakoti, kad būtų šiek tiek intrigos, bet aš tikrai noriu pasakyti, kad paskaita bus labai labai įdomi. Kitą kartą jūs atvykstate į paskaitą lapkričio 22 ir aš noriu pranešti, kad keičiasi paskaitų ta paskaita, nes buvo planuota kitokia, buvo planuota sveikatos priežiūros kokybė, tačiau tiesiog dėl profesoriaus Laiškonio iš Kauno universiteto klinikų infekcinių ligų skyriaus mes pakeitėm. Ir ta paskaita sveikatos priežiūros kokybė, kurią aš turėjau jums skaityti, Natalija Istomina, vyks kitą semestrą, tikrai nepergyvenkit, mes tikrai susitiksim. O lapkričio 22 profesorius Laiškonis pristatys jums paskaitą Žmogaus imunitetas, skiepai kaip priemonė prieš infekcinės ligas. Aš manau, tikrai yra labai aktualu, kai šiandieniniam pasaulyje mes labai dažnai girdim tokias labai įvairias nuomonės, ar reikia skiepytis, ar nereikia, ar iš tikrųjų. Ir dabar vyksta labai daug diskusijų. Iš tikrųjų liūdna, kad pakankamai daug tėvų nusprendžia nebeskiepyti vaikų, nes yra skleidžiama informacija, kad skiepai tai yra tam tikras blogis, kuris nei kiek nelavina imuninės sistemos, o tiesiog ją žlugdo. Ir aš manau, kad tikrai profesorius Laiškonis jums papasakos, kasgi iš tikrųjų vyksta, kad jūs turėtumėt ne tiesiog žurnalistinę informaciją, bet mokslo pagristas žinias, kaip veikia žmogaus imuninė sistema ir kaip ją reikėtų stiprinti, kokios priemonės yra efektyvios stiprinant imuninę sistemą ir siekiant išvengti infekcinių ligų. Gruodžio 6 vyks mūsų kitas susitikimas ir fakultetas, sveikatos mokslo fakulteto tarybos pirmininkė ir socialinio darbo katedros vedėja pristatys jums paskaitą labai įdomią temą. Paskaitos pavadinimas – kartų solidarumo problema. Jūs tikrai analizuosit, kaip būtų galima sukurti efektyviausius santykius tarp įvairių kartų. Ir pavyzdžiui, turbūt prisiminti savo man bus 30, jau gyvenimas bus praėjęs. Ir kaip jūs jaučiatės, kai jau atšventėt 30 gimtadienį? Kad dar visas gyvenimas prieš akis, kad dar yra tiek daug įvairiausių dalykų, kuriuos mes dar turim galimybę sužinoti, nuveikti, ir dar tai yra tik gyvenimo pradžia. Ir aš prisimenu asmeniškai irgi iš vieno filmo, kai jis sakydavo, kad kai gal 40 gyvenimas aš galvoju, nu nieko savo, ką jūs šnekate? Kai 40 gyvenimas jau baigė. Tai tiesiog prisiminkė save. Ir tik tai gali mums padėti turėti labai gerus santykius su žmonėmis, kurie yra jaunesni, kurie yra vyresni. Nes ką turi vyresnis žmogus, jis turi tą nepakartojamą išmintį, kurią gali panaudoti.
rankomis ir su visais, ką mes sutinkam, kiekvieną dieną savo gyvenime. Jūs turėtumėte savo pobūdžio siuntinį atnešti asmens dokumento kopiją. Kas dar tai nepadarė, prašom būtinai padaryti. Jūsų dokumentai reikalingi tam, kad mes pradėtumėm ruošti jau jums diplomą. Tas dokumentas tai yra pasas arba tapatybės kortelė. Teisės netinka. Taip pat norim paprašyti jūs. Gavo senjorų pažymėjimą. Tai yra mūsų studentų pažymėjimą. Ar būtų galima paprašyti kitą paskaitą, atvykti su tais pažymėjimais? O kas neturi, tai prašom kreiptis dėl pažymėjimo studijos. Nes jūs turite, jeigu jūs esate mūsų studentas, jūs turėjote gauti pažymėjimą. Pas Vilmą, kuri tikrai jums padės su pažymėjimu. Taip, ir dar viena maloni informacija. Šiandien 14.30 ir pusė 3 pas jūs į svečius ateis muzikinio teatro atstovai, kurie norėtų jūs pakviesti į spektaklius lapkričio 12 dieną šeštadienį 18.30 ir gruodžio 20 dieną antradienį 18.30. Jūs galėsit tiesiog pasirinkti, dalyvauti, apsilankyti vienam spektaklį ar kitam. Lapkričio 12 dieną bus vaidinimas Didonė ir Enėjas. Ir gruodžio 20 spragtukas Piotro Čaikovskio. Bilieto kaina yra 10 litų. Ta nuolaida padaryta būtent mūsų studentams, kad jie turėtų galimybę tikrai sumažintą kainą lankytis muzikiniam teatre. Prašau. Taip, galima jau be abejo, galima ten salė, man atrodo, ten talpina 600 vietų, kiek aš žinau, tai tikrai dar bilietų yra ir galima ir vieną, ar galima ir abudu. Aš asmeniškai tikrai mačiau vaidinimą Piotro Čaikovskio spragtukas, tikrai yra labai įspūdinga, labai gražu ir aš manau, kad pasinaudokit, kas turit laiko, tą progą, tai yra labai malonus laiko praleidimas. Spragtukas ne, yra opera. Taip. Bet jūs daugiau, dėl iš tikrųjų, dėl šių dalykų jūs daugiau sužinosit iš muzikinio teatro atstovų. Aš žiūrėjau operą, gal čia ir baletas, bet man atrodo, kad opera turėtų. Prašau, dar klausimai. Galima vestis, galit draugus, anūkus, galit turbūt ir jeigu kiek yra bilietų, jūs galite pirkti ir vesti savo šeimos narius. Tai nėra ribojama tik jums asmeniškai. Jūs galite pirkti bilietus ir su tais bilietais eis visi jų asmenys, ką jūs pakviesit. Pažymėjimą rodyti nereikia, jūs dabar galėsit čia įsigyti čia vietoj. Ar dar kokį klausimų? Gerai, tai informacija baigėsi. Aš linkiu jums tikrai turiningos paskaitos ir kviečiu pradėti skaityti paskaitą Senatvė mitai ir realybė gerbiamą docentą daktarą Faustą Stepukonį.